Įtampų mažėja, aišku, derasi ramiau viduje. Viskas tengiuosi priimti taip, kaip yra. Turiu ramybės. Nu ir stengiuosi taip ir eiti toliau. Šiuo metu tai yra toksai jaudulys, kadangi yra labai daug informacijos ir atrodo kažkoks toksai gal kaip pasimetimas, kaip visą tą puzlę susidėlioti to kurso. Tai atrodo, kuo toliau į mišką, tuo daugiau medžių.